Sveiki visi, su jumis esu aš, Arminas, ir sveiki atvykę į Igno Brazdeikio karjeros simuliaciją. Tai šiandieną bandysime prašuoliuoti pro visą Brazdeikio karjerą, pažiūrėti, kokiu aukštumu NBA lygoje jis pasieks, kokius kalnus nuvers, kokius MVP titulus susižers ir kokius rekordus pagerins. Tai iš karto gal pradėkime nuo mini apžvalgos, kaip sukurtas jo žaidėjas yra NBA žaidime. Tai kaip matot, overallas yra 69, kas yra žiauriai ne kažką, galėčiau pasakyti. Layupas 70, midrange 74, tritaškių pataikymas 73. Šiaip jis turėtų būti pagal dėjo šiuteris, bet kaip matot, ne visi metikai gali mest. Nesvarbu, kad tu galvoji, kad esi metikas. Na, bent taip galvoja NBA 2K kūrėjai. Šio IQ 94, žiauriai geras IQ. Ir toliau pažiūrėkim, kas dar būtų svarbiausia, tai būtų svarbu interior defense, tiksliau perimeter defense, nes bus gynėjas perimetre, yra 59. Aš jį matau NBA lygoje kaip gerą tritaškių metiką, žaidėją, kuris galėtų būti 3&D type, kas nežino, tai kad galėtų mesti tritaškius ir gerai gintis. Tai pažiūrėsim, ar pavyks jam pasiekti to, ko aš iš jo tikiuosi. Ir vieną smulkmenytę sauliaisiu padaryti, kaip matotis, yra dvigubo kontrakto, tai reiškia, bet kada jį gali siūsti į galygą. Tai aš tiesiog noriu užgarantuoti jo kontraktą iki sezono galo ir dėja to padaryti negalim. Tai nusprendžiau atsikratyti vieno žaidėjo, prasčiausio žaidėjo komandoje, Wagnerio, tiesiog jį atleisime ir tai padarysim vietos Brazdeikiui. Nu, čia per pažintis Brazdeikis prasimušęs biškį, tai žinot, galim ir paderinti dėl jo taip. Ir pasirašėm Brazdeikį iki sezono galo. Dabar pažiūrėkime, kiek minučių jam duoda, spėju, kad neduoda. Ir jo, minučių yra nulis. Kol kas gal reiktų luktelt ir pasižiūrėt, kaip jam bus to minutėm vėliau. Ar leisi treneris į aikštelę ar ne, jeigu ne, tai gal kažką biškai paderinsim, o gal ir nesikišiu visiškai simuliaciją, nežinau, gal manau leisiu riedėti savo linkme ir mainų mums čia nereikia, nežinau, viską padariau, kad būtų automatiškai, bet išmetėm mainus, tai kažkaip manau apsieisim ir be to, ir kiek prasimuliavom, nu prasimuliuokim 20 rungtynių praėjo ir iškart bėgam žiūrėt, kaip mūsų herojui Brazdeikiui, ir jis vėl galygoj. Ai, blemba, gali jį siūsgi į galygą vis tiek. Nu, šitų sprendimų jau priimti mes negalim, tai greičiausiai teks laidoti mums pirmąjį sezoną visiškai. Ir kaip matot, antram sezonui jis net neturi kontrakto, tai žiauriai svarbus sezonas jam yra. Bet gal net ir būtų geriau galygoj, nes kaip žinot, po galygos overallas žaidėjau stipriai išauga. Manau, jis turi vilčių NBA sužibėti. Na, sužibėti būtų rolė žaidėjo, nes vis tiek žmogus augęs Kanadoj, žino tą amerikietišką krepšinį ir manau, jis galėtų visai neblogai čia pristaikyti. Daugiau nei pusę sezono praėjo, kaip matot, Magic nelabai sekasi, kaip ir realybėj. Ir realiai sezonas jiems yra tragiškas, na, bet nėra ko tikėtis, matant tokią sudėtį. Galime pasižiūrėti, kas pakliuvo į All-Star komandas. Sabonį matome čia, tai puikus metai Sabonį greičiausiai, bet šiandien ne apie jį. Taigi, pirmasis sezonas oficialiai atėjo į pabaigą. Kaip matot, sezono MVP yra Luka Dončičius su monstriškais skaičiais, 37 taškai vidutiniškai, įspūdinga statistika. Metų naujokas Kate Cunningham. Didžiausiai sveikinimai, 20 taškų, 7 atkovoti kamuoliai vidutiniškai. Šeštasis žaidėjas Andre Drummondas, kuris dabar žaidžia Sixeriuose, bet čia pavaizduotas su Lakers apranga. Geriausiai besiginantis Janis Antetokounmpo. Most improved, labiausia patobulėjęs, jeigu lietuviškai, Obi Topinas iš New Yorko. Ir metų treneris Chauncey Billupsas, kuris yra berods Blazer treneris, tai jeigu neklystu, tai Blazers turėjo žiauriai spūdingą sezoną greičiausiai. Ir čia All-NBA komandos. Tai Luka Dončičių stabdo traumą. Didelė netiktis Mavericks. Jeigu norit, galit susistabdyti, per daug dėmesio nekreipsim.
Dejontė Murray pateko į antrą NBA komandą, wow, įspūdinga. Trečia komanda, geriausiai besiginančių žaidėjų komandos. Ir naujokai. Sabonis dar prasčiau su Indiana Pacers negu Brazdeikis su Magic. Tragiškas sezonas Pacers'am. Jei iš Orlando buvo galima to tikėtis, tai Pacers'ai visiškai ne kažką. Ir NBA čempionai yra, o vos nepaskui Orlando Magic, Utah Jazz krepšininkai. Wow, negalvojau, kad taip gali baigtis. Na, bet mūsų pirmas sezonas susidaro taip. Utah Jazz čempionai, Donovanas Mitchellas yra finalo MVP. Ir kągi jūs galit pagalvot, Brazdeikį pasirašė Boston Celtics. Boston Celtics, pažiūrėkim iškart kontrakto detales. Vienų metų 16 milijonų kontraktas. Wow, duka logika, wow, nuostabu. Turim 16 milijonų kontraktą ir jis žais Boston Celtics. Šiaip galim pažiūrėti ir shootingo badge'us, jau turi vieną shootingo badge'ą, jau overall'as pakilo iki 77. Ir kas įdomiausia, prie visų šitų įvertimų raidėm, jo inside scoringas yra B, iš vidutinio pataikymas yra A ir tritaškio pataikymas A, gynyba inside defense yra B minus, yra geresnė negu perimetro gynyba, ir pagal šitas raidės jis iš vis atrodo įspūdingai. 8-7, what? Nu, neblogas patobulinimas, skaičiu neblogas patobulinimas. Tai čia prie, manau, kokia top 15 NBA snaiperių jau priskiriamas Brazdeikis turėtų būti. Ir iš karto galim pažiūrėti rotaciją, tai matot, Brazdeikis yra 8 žaidėjas pagal rotaciją, gaunantis net po 20 minučių, tai po 0 minučių į sezoną į 20 peršokti yra visai neblogai. Tik minusas tas, kad jam konkurencija sudaro Bostono žvaigždė Jasonas Tatumas, kuris gauna 35 minutės, tai nuo suolo kildamas, manau, keis Tatumą, nu arba didesnė tikimybė, kad nukonkuruot pavyktų Grantą Williamsą, kuris žaidžia sunkiuoju kraštu. Ir šiaip peržvelgiu, pati komanda yra labai susilpnėjus, tai kaip matot, naujas centras Drummondas, ką pasirašė, šiaip Celticam žiauriai reikia centro, tai geras pirkinys, bet pagal rotaciją nemanau, kad mes žengsim toli. 3.7 atkovoti kamuoliai, 3 asistai, 1/5 field goal pataikymas ir 1/1 tritaškis. Nu, kaip ir mum rungtynėm neblogai, per 20 minučių, aišku, galėjo daugiau nuveik per 21 minutę. Tai oficialu, Brazdeikis yra startiniam penketuke. Viskas, ko reikėjo, Jasonas Tatumas gavo traumą, praleis nuo 2 iki 4 savaičių. Visai neblogai. Smagu žiūrėti, kaip stabiliai gauna Brazdeikis minučių. Visada plus 20 minučių. Aišku, su taškais ne visada gerai, bet žiūrėkit prieš Chicago Bulls. Įspūdingos rungtynės, 24 taškai. Ir pergalė, kas svarbiausia. Tai ten ir yra Brazdeikio rekordas šiuo metu. Ir štai jau prie beveik pusę sezono. Ir Bostonas rikiuojasi penktoje vietoje su 24-19 rekordu. Tuo pat laikotarpiu Brazdeikis renka po 9,3 taško, po 4 atkovotus kamuolius, 2 asistus. Ir gal šiek tiek aš per daug užsišokau čia su jau Most Improved titulu žaidėjo, nes kol kas statistika nėra tokia įspūdinga. Turbūt neišmeta baisiai daug metimų. Ir štai vėl oficialiai atėjo All-Star breakas. Ir vėl matom Domantą Sabonį, tai Sabonis dar du metus išžylės. Tiksliau 2 metus, kol simuliuojam. Pateko į All-Starus iš Celticų Jasonas Tatumas, bet net ne tarp startinio, tarp rezervų. Tai turbūt nelabai įspūdingi metai jam. Palan, kiek mes ką tik sutriuškinom Lakers? 50 taškų. LeBronas vis dar žaidžia Lakers'iuose. AD turbūt kaip visada traumuotas. Gazolį dar ištraukė iš pensijos. Brazdeikis šioje dvikovo įmetė 8 taškus, atkovojo 7 kamuolius. Brazdeikis irgi toks stipriai vidutinis sezonas. Ir dabar belieka pažiūrėti, kaip jį užbaigs Celticai. Taigi atvykome į sezono pabaigą. Lygos MVP yra Janis Antetokounmpo. Metų naujokas sugeneruotas bičelis. Šeštas žaidėjas yra Viktoras Oladipo, kuris dabar rungtyniauja Washington Wizards. Geriausiai besirinktis ir vėl Janis Antetokounmpo, tai jau antras asmeninis apdovanojimas jam.
labiausiai patobulėjęs Džiamo Rantas nugvelbė titulą iš Brazdeikio, manau vyko pylygė kova, bet Džiamo Rantas tenka pripažinti, kad per plauką Marytės, manau, yra geresnis krepšininkas. Ir metų treneris Vili Grynas, tai pelikanų treneris, tai Valančiūnui nejaugi tai buvo labai geri metai. Galit pasižiūrėti NBA penketus. Pirmas penketas, antras, Sainas Williamsonas antram penkete. Jasonas Teitumas pateko į trečią. Ir daugiau nieko kaip ir nėra, to labiau Brazdeikio net nereikėtų tikėtis čia. Antroji vietoj turnyriniai lenteliai ir jų lauks kažkas iš šių varžovų, arba Raptors, arba Wizards. Po 9,9 taško, tai yra jau geriausias jo sezonas karjeroje, po 4 atkovotus kamuolius, po 2,2 asisto, stilų blokų nėra ir su visai neblogu pataikymu. Aišku, iš tritaškių galėtų ir geriau pataikyti, bet baudos 88%. Geri metai Brazdeikiui, pasakykim taip, ir jie labai svarbus, nes tai vėl yra jo kontrakto metai, ir vėl greičiausiai kelsimės kažkur, ir tikėkimės gausim ilgesnį kontraktą, na o dabar šokim į play-offus. Play-iną laimėjo Toronto Raptors ir žaisime prieš juos. Raptoriai per daug nepasikeitę, matau yra biški naujokų, šiaip turėtum įveikti komandą, bent jau žiūrint pagal overallus, tai tikrai veikiama komanda. Simuliuojam pirmas rungtynes, Torontas jas laimi ir kaip sekėsi Brazdeikiui. Kai Drummondas daugiausiai taškų įmeta, tai užino, kad nieko gero. Na, o Brazdeikis vienas taškas, du atkovoti, du asistai, 0 iš 6 ir 0 iš 4 tritaškių, tai pamirškim greičiau. Simuliuojam raundą, 2-1 įsiveržėm, 4 taškai, 5 reboundai, 1 asistas. Ir toliau tragiškas pataikymas. Dabar laukia mano raundo pabaigos. 3-1 ir 4-1 ramiai įveikėm Toronto Raptors. Toliau mūsų varžovas yra Atlanta Hawks. Ką jie gero turi? Visiškai prasta komanda. Manau, Youngas yra traumuotas. Eina savo šitus, tai turim 4-0 suvaryt. Ir pala, ar aš gerai mačiau? Dabar aišku, kol pataikysiu. Brazdeikį startiniam penkete prieš Onyeka Okongu. Nu, Brazdeikė, pavaryk, dabar visa Lietuva žiūri. Simuliuojam pirmas rungtynės, 1-0, įsiveržėm į priekį. Brazdeikis 17 taškų, va iš karto įsakiau, visa paslaptis, ko reikia išleisti Brazdeikį startinį penketą. Iš karto 17 taškų metą, 2-1, 3-1, 3-2, 3-3. Vos neprisidirbom su tokia Atlanta Hawks. Pažiūrėkim dėl įdomu, kiek paskutinės įmetė Brazdeikis. 13 taškų, 7 atkovoti, 2 reboundai. Solidžiai ir su geresniu jau pataikymu. Aišku, tritaškiai ne kažką, bet nu, nepeikim visada jo. Dabar laukia mūsų Miami Heat konferencijos finalas. Brazdeikis vis dar startiniam penkete, sakiau, atsiveria akis tiesiog treneriui. Ir šį kartą jo varžovas yra mažesnio reitingo negu jis. Tai čia jam proga, manau, dar labiau sužibėt. Na ir pažiūrėkim, kas Simulate Game. 1-0, įsiveržėm į priekį. Brazdeikis 10 taškų su geru pataikymu. 2-4-0, net nespėjau sustabdyti. 4-0, kaip sakoma, prasivypinam Miami Heat. Ir mes jau finale. Jūs įsivaizduot, Brazdeikis gali laimėti pirmą žiedą lietuvio, pirmą žiedą, nebūdamas 100% lietuvio. Mūsų finale laukia Minnesota Timberwolves. Kažkaip neskamba žiauriai grėsmingai šitas varžovas. Pažiūrėkim, kokia jų sudėtis. Tai Javonas Simsas, turbūt sugeneruotas bičelis, yra jų startinis power forwardas. Tiesioginis Brazdeikio konkurentas ir jis yra geresnis. Ir žiūrint pagal visus overallus, tai šiaip Celticai, manau, yra geresnė komanda. Nors taip primečiau greitai. Nu, šiaip žiauriai didelis skirtumas tarp Jadeno McDaniels ar Jasono Teitumo. Manau, visai realu pasimti šitus finalus mums. Iškart simuliuojam pirmas rungtynes. 1-0. 1-0 turim. Ir ką Brazdeikis? Brazdeikis 6 taškai. 6 atkovoti, 2 asistai. Simuliuojam toliau. 2-0, 2-1. 2-1. Trūksta 2 pergalių iki čempionų titulo. Brazdeikis 11 taškų. 5 atkovoti kamuoliai. 3 asistai. Jau neblogai. Simuliuojam toliau. 3-1, 3-1. Liko lemiamos rungtynės. What? Ta prasme, vienos rungtynės skiria Brazdeikį nuo NBA čempionų titulo. Šiose rungtynėse nesužibėjo 4 taškai, 5
atkovoti kamuoliai, 3 asistai. Ar pavyks išplėšti pergalę? Ir taip, Boston Celtics tampa NBA čempionais. Brazdeikis, kas svarbiausia, tampa NBA čempionu, pirmu lietuviu tai padariusiu. Ir dar gaunant nemažai minučių, tai tikrai buvo svarbus krepšininkas. Įspūdingi metai Brazdeikiui, nuo žmogaus, kuris gavo minimalų kontraktą, įsikapstė iš galygos, žaidė vienoj prasčiausių komandų NBA, iki kitam sezone 16 milijonų ir iki NBA čempionų žiedų. Tikrai įspūdinga, Jasonas Tatumas yra MVP, laukia žiauriai gera vasara, žiauriai įdomu, kur Brazdeikis liks, ar liks Boston Celtics, ar pasirašys su nauja komanda, tai visai greitai tai ir sužinosim. Ir taip, tai yra oficialu, Brazdeikis oficialiai pasirašo ilgiausią savo sutartį NBA lygoje. Kaip matot, uždirbs labai panašiai, apie 15 milijonų visada. Šiaip pažiūrėjus į Boston Celtics, turim kažkokį naujoką, kuris patobulėjo ant 12 taškų, per 12 overallą pagerino. Ir tokių stambių pirkinių kaip ir nesimato. Tai ar pavyks pakartot, buvau nurašęs jau Celticus praeitam sezone, bet kaip matot, jie įrodė kitaip. 18 metų naujokas, 76 overallą, tai turbūt bus kylanti žvaigždė, A-minus potencialas. Treneris neleidžia Brazdeikio į startinę sudėtį, visiškai nesuprantu kodėl. Playoffuose tiek padėjo komandai, žaidė startiniam penkete, o dabar vietojo žaidžia kažkoks azijietis, 19-inis. Manau, neteisingas trenerio sprendimas, na bet pasilikime komentarų sau. Brazdeikis, kai matot, overallą baisiai nepagerino, tai... Šiaip turėjote jau matyti praeitam langę, bet minutės biškį padaugėjo, po 24 minutės dabar gaus ir jau 7 rotacijos žaidėjas. Sezoną Brazdeikis atidaro jau savo tipiniu stilium, sukratydamas 9 taškus prieš San Antonio Spurs. Ką tik Golden State Warriors sukratėm 152 taškus, Brazdeikis tik 8 prisidėjo, 8 taškais prie to. Jasonas Tatumas 3 dublis, kem 2 taškai, 12 atkovotų, 10 asistų ir... Karis žaidė tik tais 18 minučių. Jasonas Tatumas vėl patiria traumą, šį kartą nuo 8 iki 10 savaičių. Nusitraukė MCL, man atrodo, kryžminį kelio raiščiai, Tai iškrito ganėtinai ilgam ir jo vietą užims Brazdeikis. Tai dar vienas šansas sužibėt Brazdeikiui. Oficialiai sulaukėm All-Star breako ir šiam sezone Brazdeikis meta po 11 taškų, 4,5 atkovoto kamuolio, po 2 asistus. Tai kol kas geriausias Brazdeikio sezonas. Vau, neįtikėtina, vis dar negaliu atsigauti, kad Brazdeikiui pavyko jau mūsų antram simuliuojam sezone laimėti NBA. Ai, beje, ir vos nepamiršau parodyti All-Starų visų šių metų. Tai Sabonis jau nebepateko, gaila. Iš Boston Celtics neturim nieko. Iš Boston Celtics monstriškai užbaigiam sezoną. Po All-Star breako, per visas tas rungtynes, patirti tik 4 pralaimėjimai ir jau priėjom iki 2024 metų sezono pabaigos, tai apdovanojimai būtų MVP Luka Dončičius, metų naujokas sugeneruotas bičelis, 6 žaidėjas turbūt irgi sugeneruotas, geriausiai besiginantis Antetokumpo vis dar demonstruojantis žiauriai solidžią statistiką, labiausiai patobulėjęs Scotty Barnesas, šių metų naujokas, nu, realybėj šių metų ir metų treneris Baino ir taip mes užimėm pirmą vietą konferencijoje ir Dallas Mavericks turim kitoje pusėje. Taigi žiūrim, kas mūsų laukia iš pleino. Tai prieš Detroito Piston žaisim, iš tikrųjų retas svečias playoffuose ir pažiūrėkim, kokia jų startinė sudėtis. Benas Hardaway žaidžia PF, kai turi nežinau, nesuprantami man sprendimai. Trenerio galim iš karto prasimuliuoti pirmas rungtynes, gal po pirmų prašviesės protas treneriui. Ir kai matot, patiriam pralaimėjimą, ne, protas neprašviesėjo. Ir tarsi patvirtindamas mano žodžius, Brazdeikis pagal taškus nukonkuruoja Hardaway'ų, įmeta 11 taškų. Ir su žiauriai tragišku pataikymu, nežinau, kodėl yra toks pataikymas, kai turi tokius žiauriai gerus reitingus. Na, bet tikėkime, atsigriepsim, prasimuliuojam toliau. 2-0 pralaimim seriją prieš Detroitą. Brazdeikis 9 taškai, 6 atkovoti kamuoliai, vėl žiauriai prastas pataikymas. Trečios rungtynės, 0-3 ir ar mus prasvypins Detroitas,
8 sydas prieš 1 sydą. Dar pažiūrėkim, Brazdeikis tik tais 2.9 atkovoti kamuoliai, vėl tragiškas pataikymas. Nežinau, kodėl toks Brazdeikio pataikymas. Ir taip mus prasvypina Detroito Pistons. 0-4 pralaimim seriją. Paskutinėse rungtynėse sezono, ką Brazdeikis pademonstravo. 15 taškų, atkovoti kamuoliai, 4 asistai. Beveik 50% pataikymas ir ką tik mačiau nuostabų Jaylen Browno pataikymą. Nu tiesiog tobulai sužaidė žvaigždė Celticų. Turėjom ne apie Teitumą ar Browną. Teitumas taip pat su žiauriai prastu pataikymu, aišku, netokiu prastu kaip Brownas. Tai manau viskas aišku, dėl ko pralaimėjom. Ir Charlotte's Hornets. Wow. Jeigu Celticai buvo netikėta, tai Hornets yra dar labiau netikėta. Tampa NBA čempionais, LaMelo Ballas atveda juos į pirmą titulą, būdamas 22 metų. Taigi, kai matom, Brazdeikio niekas neišmainė, jis vis dar Boston Celtics. Overallas svyruoja tarp 7.8-7.9, jau jis 25 metų, tai tikėkimės tą ribą 8 pasieks. Būtų toks gražus apvalus skaičius. Ir nors overallas pakilo, bet playmakingas nukrito iki B-, ir niekas daugiau nepakilo. Galim pažiūrėti praėjusio sezono statistiką, tai po 11.2 taško geriausias sezonas, 4.3 atkovoto kamulio, beveik visur geriausi rodikliai, ir jo tritaškis tapo dar labiau žvėrinis, 92 reitingas, 93 iš vidutinio. Tai aš neįsivaizduoju, kaip jis gali pramesti šitiek metimų su žiauriai geru shot IQ. Taigi trečią sezoną savo Boston Celtics komandoje Brazdeikis pradeda būdamas vėl 8 vietoje rotacijoje po 21 minutę. Ir tas čiuvelis Hardavėjus, kur playoffuose prieš jį startino kažkaip, gauna tik po 14. Tai neįsivaizduoju dėl ko, kas ir kaip. Bet turim ką turim. Startinis penketas yra toks. Naujų žaidėjų kaip ir nepasirašė, tai visa komanda liko labai panaši ir tikėkimės neužčiaukins vėl playoffuose. Taigi ir vėl oficialiai atvykome iki All-Star breako ir vėl čia matom Sabonį, Jasonas Tatumas taip pat yra startiniam penkete ir kaip matot nieko, meteoritas nenukrito iš dangaus ir Brazdeikis čia neprasimušė. Vidutiniai metai Boston Celtics ir vidutiniai metai pačiam Brazdeikiui, nukrito pelnamų taškų vidurkis. Aišku, pataikymas gal ir geresnis šiek tiek. 41% iš tritaškio, bet matot, išmeta tik 3 tritaškius, tai žiauriai mažai, kaip turint tokį gerą metimą. Reitingas jo nepakilo. Brazdeikio karjera kol kas visai nebloga. Ypač lyginant, žinant visų lietuvių, jis turi NBA žiedą. Ir tas yra svarbiausia. Ir daugiau rolės playerio kol kas aš jo nematau. Tik gaila labai, kad to 80 overall jis niekaip ir neperžengia. Dar vėl, Celticai pabudo po All-Star breako, pažiūrėkit, kiek pergalių dabar iš eilės pelnom. Ir lygiai tas pats scenarijus buvo ir pernai. Aš jau iš tikrųjų net nebeskaičiuoju, nežinau, kiek čia mes iškovojame iš eilės pergalių. Bet dabar jau atrodo viskas žymiai geriau ir gal net pagerinsim pernai metų mūsų rekordą komandos. Ir tai pagerinom, 56-26. MVP Luka Dončičius, metų naujokas Jaredas Loidas, šeštas žaidėjas Darius Garlandas, geriausiai besiginantis Janis, vis dar Janis, nieko naujo čia neturim, daugiausiai patobulėjęs Kenas Rosas iš New York Knicks ir metų treneris yra Nick Nursas, tai Raptoriai turbūt turėjo žiauriai gerą sezoną vėl. Penketuose Jasonas Tatumas yra pirmam penkete, tai turbūt tai yra mūsų antros geros pusės priežastis. Turim čia Sabonį trečiai komandai, tai jau bent kažkam pasisekė šiemet. Mes antroji vietoj konferencijoje, Raptoriai pirmi, geresnį sezoną už mus turėjo. Dabar tik belieka varžovai išsiaiškint. Vėl prieš Detroitą, ar pavyks revanšuotis, pažiūrėkim, kaip atrodo jų startinis penketas. Mūsų lygiai taip pat, random čiuvelis Ardavėjus vėl startiniam penkete, neaišku dėl ko. Prie Detroito prisijungia Paskalis Jakamas, dar rimtesnė komanda, aišku centras prastesnis berods negu pernai, bet visai nebloga komanda ir manau tikrai gali kas mum ir šiemet. 1-0, jau gerai ir iškart manau simuliuojam visą raundą, 2-1, 3-1 ir 4-1, taip atsirevanšuojam ir antram raunde susitiksim prieš Charlotte's Hornets, pernai metų čempionus. Galim dar trumpai pažiūrėti, kaip sekėsi paskutinės rungtynės. Brazdeikis 19 taškų, seniukas įmetė normaliai, 9-12 pataikymas
iš 2 taškų zonos ir 1 iš 3 tritaškis. Dabar mūsų laukia Charlotte's Hornets. Pažiūrėkim, ką jie turi. Belamelo praktiškai nieko neturi. Ir Brazdeikis pagaliau startiniam penkete. Prasimuliuojam pirmas rungtynes. 1-0. Ką Brazdeikis parodė startiniam penkete? Nieko gero neparodė. 6 taškai. 3 atkovoti, 5 asistai. Na, bet žygiuojam per šį raundą. 2-0, 3-0, 3-1. Eina, vos neprisidirbom. Vos neprisidirbom. 4-3. Buvo 3-0. Na, bet svarbiausia, išlipom iš to raundo. Brazdeikis lemiamas rungtynėse 9 taškai. Ir dabar žaisim prieš geriausią konferencijos komandą, Toronto Raptors. Įdomu pažiūrėti, ką jie turi savo sudėtį, kad jie taip gerai žaidžia. Tyrese Halliburton iš Sacramento Kings ir Jalenas Brunsonas iš Mavericku prisijungia. Bet šiaip keista, kad šitą komandą taip gerai žaidžia, nes netrodo įspūdingai. Ir kai matom, Tatumas gavo traumą garantuotai, galbūt dėl to ir sugrįžo į seriją Charlotte, tai Brazdeikis užimsio vietą ir be Tatumo nusimato ne kažką. Ir simuliuojam pirmas rungtynės, 1-0, įsivežėm pergalę iš Toronto. Šiaip keista, bet pažiūrėkim, ką Brazdeikis nuveikė startiniam penkete, 14 taškų, su, sakyčiau, solidžiu pataikymu. Simuliuojam toliau, 2-0, 3-0, be Tatumo, 3-0 turim prieš geriausią konferencijos komandą. Brazdeikis 7 taškai. Ir ar pavyks prasvypint? Ne, nepavyko, bet 4-2 uždarom seriją ir keliaujam toliau prieš Denverio Nuggets. Ką jie turi penkete? Jamalas Murėjus, šiaip kaip ir nieko naujo. Akivaizdžiai geresnė komanda negu mūsų. Nežinau, kaip jie penkti liko konferencijoj. Bet jie prasvypino Dallasą, tai jau manau parodo, kad rimtas varžovas. Ir šiaip nemanau, kad pavyks mumi pakirs, bet 1-0 ant tų žodžių. Ir ką Brazdeikis? 2 dublį, 16 įmetė, 10 atkovojo. Ir su žiauriai geru pataikymu, tai on fire Brazdeikis, kaip matot. Simuliuojam toliau. 2-0, neblogai. Ką Brazdeikis? 16 taškų vėl. 7 asistai. Ir su nelabai geru pataikymu. Pamačiau 7-16 buvo gerai, bet 2-9 nėra labai gerai. Ir negrįž Teitamas, tai nusitraukė Achilo sausgyslę. Visam sezonui mes jį praradę. Tai turėsim užbaigt sezoną, likusias rungtynės be Teitamo. Tai tikėkimės geriausio. 2-1. Įsiveža pergalę Nuggetsai. Ir žiūrim toliau, iš tikrųjų. 3-4-1. Be Teitamo. Vat, kaip be Teitamo. Su tokia komanda įveikėm Nuggetsus, nežinau, bet kaip visada, 2K dievai buvo mūsų pusėj ir 2K logika yra geriausia. Nežinau, kaip tokia komanda sugebėjo įveikti Jokičių su Michael Porter Jr. ir su Jamalu Murėjum, bet turim, ką turim. Žiauriai gerą šansą jie praleido iškovoti savo pirmą žiedą, o mūsų MVP finalų net ne Jaylenas Brownas, o Lloydas Nixonas. Tai vien jau daug parodo, kad 8-1 overall žaidėjas yra finalo MVP. Ir antras žiedas su Celticais iškovotas Brazdeikio. Tai wow. Šiaip neturiu žodžių. Vis dar turim sutartį su Celticais vienam sezonui. Tai pažiūrėkim, ar nieko neišmainys. Galbūt gausim kažkokių papildymų į Bostoną. Ir gal pavyks iškovoti dar vieną žiedą. Ir dabar turim žiauriai įdomų dalyką. Vis dar traumuotas yra Teitamas. Tai galbūt jis iškrito dar ir šiam sezonui. Aš nežinau, reikės pasižiūrėti, pasidomėti. Bet Brazdeikis pakilo iki 80 reitingo ir yra startiniai sudėti. Tai kol kas su geriausiom naujienom pradedam sezoną. Komandos kaip ir nepapildė niekas nepapildė. Visi tie patys žaidėjai. 4-6 mėnesius vis dar žaisim be Teitamo. Tai realiai pusę sezono, daugiau nei pusę, žaisim be Teitamo. Bet jei žaisim kaip liofuose, tai bus dar geriau nei suteitama. Ir buvau pamiršęs parodyti praėjusio sezono statistiką, tai po 10 taškų rinko Brazdeikis, 4,6 atkovoto kamulio, 2,4 asisto, su 43% pataikymu iš tritaškio zonos. Jasonas Teitamas grįžo ir biškinosite lūžo Brazdeikiui, tai dabar polisiauja žmogus. Day to day greitai turėtų grįžti. Brazdeikis kol kas nepasirašė kontrakto su Bostonu, nepratesėjo, bet
Kol kas, kai matot, jis linkęs pasirašyti, pratesti sutartį, tai jeigu tarp sezono metu Bostonas sugalvos, tai greičiausiai jis taip ir pasirašys. Ir aš kažkaip manau, labiausiai linksiu dėl to, kad Brazdeikis grįš ir toliau pratęs savo karjerą Bostono Celtics. Jam kol kas širelį ir geriausia vieta tokia, nes pasiėmė du žiedus, užsidirbo babkių ir dabar išsigydys nosį žmogus, galės vėl ramiai žaisti. Pabaigėme dar vieną sezoną MVP lygos. Jau yra Lamelo su dvigubu dubliu, metų naujokas, Miami Heat, šeštas žaidėjas Darius Garlandas, geriausiai besiginantis Janis Antetokounmpo, labiausiai patobulėjęs iš Celticų Normas Carteris, Sabonis antram penkete, wow, ir vėl prieš Detroitą, treti metai žylės, pernai pavyko revanšuotis, pažiūrim kokią šiemet komandą jie surinkę. Nieko mandro neturi, komanda paprastėjus ir vėl Benas Hardaways startiniam penkete. Žiūrim kaip pavyks, simuliuojam raundą, 1-0, 1-2, ne, what, pralošim, ką tik Detroito Pistons, tai jie mums keikta komanda yra, nepavyksta Bostonui solidžiai prieš juos žaist ir sezonas vėl užsibaigia liūdnai, vėl prieš Pistonus. Pažiūrėkim kaip pasirodė paskutinėse sezono rungtynėse Brazdeikis, 8 taškai, 2 asistai ir žiauriai geras pataikymas, nežinau kodėl tiek mažai išmeta. Šio sezono statistika Brazdeikio yra 9 taškai beveik, po 4,5 atkovoto kamuolio, 2,2 asisto ir pataikymas 2 taškių stabiliai gerėja. Playoffus iš viso mato tik po 6 taškus, žiauriai sumenko statistika playoffuose ir kontrakto metai pasibaigė. IBA NBA čempionai vėl Charlotte Hornets, bet čia nemanau, kad jau turi didelio skirtumo jum. MVP LaMelo Ballas. Vis dėlto buvau neteisus, Brazdeikio karjera pakrypo į Minnesotos Timberwolves ir komanda nėra nei kuo geresnė negu buvo Boston Celtics, netgi sakyčiau prastesnė, nes viskas vyks dabar vakarų konferencijoje. Kontraktas yra tik 1 metų, 6 milijonų. Tai kaip matot, greičiausiai į pabaigą ateina Brazdeikio karjera, nes jau tie 1 metų kontraktai šiaip nieko gero nereiškia. Jau nelabai reiškia, kad užsikabinėjom bei lygoje. Ir tik 6 milijonų, na pažiūrėsim. Na kol kas pranašystė visą pildosi, Brazdeikis kol kas nesužaidė nei vienos minutės. Nors būdamas ir pačiam savo pike 28 metų, žaist visiškai negauna. Ir Timberwolvesai, nepaisant to, turi žiauriai gerą sezoną, bet realiai mum iš to jokios naudos ir nėra. Ir kai matom pas Brazdeikis žiauriai nepatenkintas dėl esamos situacijos, tai bus jo paskutiniai metai Timberwolves komandai, bent jau pagal jį dabar, aišku, jis nekeičia nuomonės, ir jis ieškosios naujos komandos, kas, manau, yra sunkus reikalas jam, na bet tikėkimės geriausio, dar labiau liko pusę sezono. Ir užbaigėme šį sezoną, tai lygos MVP LaMelo, metų naujokas, šeštas žaidėjas Isaiah Stewartas, kuris dabar žaidžia Phoenix'e, geriausiai besiginantis pirmą kartą yra Evanas Mobley, šių metų naujokas, realaus gyvenimo naujokas, labiausiai patobulėjęs Bobis Conley iš Raptorių ir metų treneris Jeffas Hornacekas. Mes užėmėm 3 vietą ir žaisim prieš naujo Orleano Pelicans. Kažkaip manau Valančiūnau ten senai turėtų nebūti nekvapo, bet kas žino, pažiūrėkime. Ir bent jau startiniai sudėti jo nėra. Šiaip nebloga Pelikanų komanda ganėtinai, bet ir mūsų turi ką pasiūlyti komandą, tai pažiūrėkime, laukia įdomi kova. Aišku, koks skirtumas, be Brazdeikio viskas vyks, tai galim ramiai širdim simuliuoti raundą, 3-1, 3-2, 3-3 ir comebackinom iš 3-1, nugalim Pelikanus ir kitame raunde mūsų laukia Golden State Warriors. Galim pasižiūrėti dėl įdomumo, kas žaidžia Golden State'e. Tai Ja Morantas perėmė kario rolę kaip komandos lyderis ir šiaip nieko daugiau gero jie ir neturi. Jamesas Wisemanas tas pats, o pas mus šiaip pagal reitingus mes geresni, tai tikėkimės pavyks ir antrą raundą ištemti. Simuliuojam iš karto visą raundą, 2-1, 3-1 ir vėl comebackinam iš 3-1 jau antrą kartą. Žaidžiam prieš pirmą konferencijos vietą, Phoenix Suns. Chris Paulas jau tikiuosi baigė karjerą
Ir taip, nieko iš dabartinių. Ai, DeAndre Ayton turi iš dabartinių žaidėjų. Tai realiai be DeAndre Ayton kaip ir nieko įdomaus ten nėra. Pažiūrėkim, gal vis dėlto pavyks pakartoti sėkmę. Ir ne, vis dėlto mus eliminuoja Phoenix Suns, kurie susitiks su Raptoriais. O mes toliau sekam Brazdeikio pėdomis ir kur jam pavyks nusigauti. Ar iš vis pavyks gauti kontraktą. Įdomus faktas čia toks aplankė. Atsisakė vieno lietuvio, pasirašė kitą, taigi užims Brazdeikio vietą Kulboką. Tikėkime, jam čia seksis geriau, bet kai matom reitingas žemesnis, tai minučių tikrai negaus ir sorry Kulboką, nieko tau gero čia nežadam. Tuo tarpu Brazdeikis buvom visiškai teisus, yra be jokio NBA kontrakto. Nors jam 28 reitingas ganėtinai geras, bet dėja be kontrakto, tai simuliuosim sezoną tiesiog, pasižiūrėsim, gal eigoj kažkuriam pavyks pasirašyti. Ir visiškai taip magišku kažkokiu nežinomu būdu sugebėjau pramiegot Brazdeikio pasirašymą su Milwaukee Bucks. Ir kaip matote, jau spėjau ten sužaist 5-6 rungtynės ir net 17 iš jų buvo startinis žaidėjas. Tai galim pažiūrėti ir jo statistiką, kadangi jau praėjo All-Starai visi. Tai po 8 taškus metą, po 4 atkovotus kamuolius ir daugiau nieko išskirtinio ar nėra. Galim pasižiūrėti trumpai, kaip atrodo pati komanda, tai Antetokounmpo, Jamalas Murray'us. Iš tikrųjų nustebino komanda pakankamai tokia gerai besiginant turėtų būti, nes turi ir DeJounte Murray'ų, kuris yra žiauriai geras gynybinis krepšininkas. Bet komandos pasirodymas kol kas yra žiauriai ne kažką, šiaip tą žodį per daug kartoju, bet nesvarbu, ir simuliuojam toliau, apsimeskim lyg aš nebūčiau to pramiegojęs. Ir kai matom play-offai nešviečia komandai, čia priešingai Bostono Celtics efektas, kur kaip tik pradėjom pralaiminėt po All-Star breako. Dabar MVP Cade'as Cunninghamas, metų naujokas Arnoldas kažkoks, šeštas žaidėjas Doug Hendricks, geriausiai besiginantis vis dar Janis Antetokounmpo, geriausiai patobulėjęs Douglas Personas, į play-offus nepatekom, tai galim viską simuliuot. Ir NBA čempionai Portland Trail Blazers, MVP. Ir kas galėjo pagalvot, kad Brazdeikis tokiu savo karjeros metu gaus šeštą vietą rotacijai ir net po 30 minučių, tai galbūt jeigu Brazdeikis tuo pasinaudos, nusimato labai geras sezonas. Aš nesuprantu, kaip tokia gera komanda, palyginus gera komanda, gali atrodyti taip blogai. Esam prieš paskutiniai rytų konferencijoj. Brazdeikis taip pat žaidžia savo tipinį sezoną po 8,5 taško, 3,5 atkovoto kamulio, 4,5 atkovoto kamulio, 1,8 asisto. Tai nieko išskirtinio čia, pas Brazdeikį ir neturim. Tritaškių pataikymas 3,8%, išmeta dar mažiau nei anksčiau. Playoffų vėl nematysim, MVP Lamelo. Čia manau jau, Josh'as Giddy yra šeštas žaidėjas šių metų, naujokas. Geriausiai besiginantis nieko naujo, realiai čia net galiu ir praleisti. Šių metų NBA čempionai, Cleveland Cavaliers. Evanas Mobley atvedė savo komandai pergalę, jis yra finalo MVP. Paskutinį sezoną Bucks'uose pasitiksim taip. Kai matote, jau overall'as pradėjo krist, Brazdeikį nors dar 30 metų, bet jau visi rodikliai prastėja. Ir didžiausia baimė, kad tai galėtų būti jo paskutinis kontraktas NBA. Na, bet viskas paaiškės po šio sezono, kuris bus, manau, žiauriai svarbus jam. Ir užbaigim dar vieną sezoną. Kaip matot, Bucks pasirodė ganėtinai neblogai, geriausias sezonas, kol Brazdeikis yra čia. Ir visus apdovanojimus laimino Neimai. Patekom į play-offus, žaisim prieš Indiana Pacers. Pažiūrėkim, kas yra Indianoj. Sabonį gal pamatysim, ne, Sabonį jau greičiausia nebėra, bent jau startiniam penkite. Šiaip mūsų komanda atrodo geresnė. Tai prasimuliuokime raundą, pažiūrėkime 2-0, 3-0 ir buvom prasvypinti Indianos Pacers. Net nežaidė Brazdeikis. Galim pereiti prie jo statistikos šio sezono, kadangi jau sezonas pasibaigė. Tai 6 taškai, po 2 atkovotus, 1 asistą. Ir kai matot statistiką, krenta, Brazdeikis sensta, 31 metai. Pasibaigė kontraktas taip pat šiam sezone. Šio sezono čempionai yra Memphis Grizzly. Jų MVP yra Darius Garlandas. Ir kągi, mano dideliai nuostabai, Brazdeikis yra vis dar NBA lygoje.
tai jis pratęsė sutartį su Milwaukee Bucks 3 metam iki savo 33 metų ir dar į sezoną uždirbs nei daug, nei mažai, po 5 milijonus. Na, tikėkime, rotacijų vietos jam vis dar atsiras, nebus tik suolelio šildytojas, bet kaip matote, reitingas jau krenta, dabar tik 75 overallas. Nieko keisto čia nematom, Brazdeikis vėl 0 minučių, trin suoliuką, 12 pagal rotaciją žaidėjas, tai labai abejoju, kad jis sulauks labai daug šansų, gal kažkiek rungtynių ir išbėgs. Na, pasimuliuokim ir pažiūrėkim, kas čia laukia įdomaus. Kažkokiu magišku būdu Brazdeikis yra išmainomas su antro raundo šaukimu tiesiai į 76ers. Nežinau, kam tada pasirašė sutartį su juo, nedavė minučių ir dabar jį iškeičia. Turbūt į dar vieną suolelio šildytoją. Na, bet mes taip pat kraunamės visus lagaminus su Brazdeikiu ir keliamės į Filadelfiją. Ir 76ers gretose situacija ne ką geresnė Brazdeikiui. 13 rotacijos žaidėjas, taip pat gauna 0 minučių. Ir pabaigėm dar vieną NBA sezoną, MVP Cade Cunninghamas. Patekom kaip 7 sydas, žaisime prieš Miami Heat. Pagal overallus, tai Heat yra stipresni. Nujauta kužda, kad Brazdeikis taip ir praleis sezoną nesužaidęs nei vienos minutės. Ir čia Filadelfija tėškė bombą. Pirmame atkrintamųjų etape įveikė Miami Heat, dabar mūsų laukia Orlando Magic. Tai galime iškart simuliuoti visą raundą. Ir antrą kartą stebuklą padaryti nepavyksta. Ir kas įdomiausia, Chicago Bulls prasimušė iš 8 vietos į konferencijos finalą. Šio sezono NBA čempionai yra San Antonio Spurs krepšininkai, jų MVP. Brazdeikis ir toliau sparčiai sensta, dar minus 2 overall reitingas. Ir viltys iš minimalių išvysti aikštelėje tampa į praktiškai nulinėmis. Manau, galim iš vis tiesiog simuliuoti sezoną. Abejoju, kad apskritai mes jį dar pamatysime. Tai sezoną vėl pabaigėm 45 pergalės, 37 pralaimėjimai ir vėl žaisim play-in tournamente. Ir vėl garantuotai pateksim, ne. Ant tų žodžių, pirmą kartą kaip 7 sydas nepatekau į play-offus. Na, bet nieko tokio, mum iš to skirtumo didelio nėra, vis tiek Brazdeikis nežaidžia. Dabar belieka tik pastebėti, kaip viskas pasibaigs. Bet ir tai jau didelės reikšmės neturi. Ir čempionai yra Charlotte's Hornets ir vėl jų MVP jau nebe LaMelo Ballas. O Brazdeikis toliau tęsia savo senėjimo procesą. Ir jeigu tai nebus jo paskutinis sezonas, tai nežinau, nušaukit mane, nes dabar vyksta tik suolo trynimas. Nėra net sekti jokios įdomios statistikos, nei nieko, tai tikėkimės, kad pagaliau pasibaigs ta jo kančia ir jis pagaliau pabaigs savo karjerą. Nu, negaliu patikėt, pasirodo būna ir taip. 2 ar 3 metus nežaidęs Brazdeikis gavo neblogą rungtynių atkarpą pasireikšt, kaip matot, nedaug minučių, bet išnaudojo visai jas neblogai. Tai prisišnekėjau statuščią statistiką su visais tais nuliais. Na ir šį kartą tikrai praleisime be play-offų. 33 pergalės, 49 pralaimėjimai. Ir belieka laukti tarp sezono ir sužinoti, kur Brazdeikis sumastys eiti ir ar iš vis kažkuris eis, ar kažkam jo reikės. NBA čempionai antrą kartą žylės Charlotte's Hornets. Pažiūrėkime MVP, LaMelo Ballas MVP, jau 31 metų seniukas. Ir kaip matot, praėjusį sezoną Brazdeikis užbaigė su tokia statistika, 2 taškais, beveik 1 atkovotą kamuolio ir pusę asisto. Su visai neblagu pataikymu ir šiame sezone jis komandos neturi, bet karjeros dar nebaigė. Manau, šiek tiek teks palaukti. Simuliuojam dar vieną sezoną, duodam žmogui palisėti ir pažiūrim, ką jis nuspręs per tuos metus. Pagaliau sulaukėm tos dienos, kai Brazdeikis nusprendė pabaigti savo profesionalo karjerą. Po 13 sezonų NBA, 35 metų būdamas, kabina sportbačius ant vinies. Galim pažiūrėti trumpai jo statistiką. Tai paskutinį sezoną žaistas vis dėlto buvo tas, kuriame rinko po 2 taškus. O geriausi jo karjeros metai nebejotinai praėjo Bostone. 2 iškovoti NBA čempionų žiedai. Taip pat statistiškai geriausi sezonai jam. Nemanau, kad kas nors labai tikėjosi daug iš jo ir palyginus, ką parodė šita mūsų simuliacija. Tai solidi karjera, ganėtinai solidi, rolės žaidėjas visą karjerą. Taip pat kartais ir būdavo startinio penketo narys, iškovoti 2 čempionų žiedai. Tai yra jau vis šis tas. Dauguma žaidėjų to net negali pasiekti. O Brazdeikis parveža juos net 2.
2023 metais, 2025 metais. Dar galim pasižiūrėti karjeros vidurkius, tai per savo karjerą pelnydavo po vidutiniškai 8,5 taško, po 4 atkovotus kamuolius, 2 asistus, su visai neblogu pataikymu. Galim pažiūrėti, kiek bendrai pelnė taškų, tai bendrai 5000 pelnytų taškų, 2000 reboundų, 1000 asistų, blokų tik 33 per visą karjerą, tai labai neįspūdingas rodiklis, ypač žinant, kad dažnai žaidė ir sunkiuoju kraštu, na bet jo rolės buvo visiškai netokios, jo užduotys buvo kitokios. Na ir pagaliau galiu pasakyti, kad pabaigėm šitą simuliaciją, tai jeigu jums jinai patiko, būtinai užmeskite laiką ant video. Komentaruose galite parašyti, kokių norit simuliacijų toliau, kokių video norit toliau. Būtinai atsižvelgsiu jūsų norus. O jeigu viskas jūs tenkina, tai susitiksime labai greitu metu. Iki greito!